Vai bėda, bėda, Maru jandralai, Maros aukcia. Maru jandralai, Maros aukcia. Dzūkija pripažįstama ir pažįstama kaip turtingiausias regionas, jeigu mes kalbame apie dainas, jų žanrus. Dzūkija nėra toks mažas kraštas ir dainavimo stilistika jokių būdų nėra kažkokia tai homogeniška. Labai dažnai galime išgirsti tą priekinį balso formavimą, tą pakankamai plokščią balsą. Šnekamoji kalba turi didelį poveikį dainuojamai kalbai. Ir kadangi dzūkai šneka pakankamai aiškiai, ryški dikcija, aiškus balsiai, tai persikelia ir į dainavimą. Tiesa, negalima vis dėlto būtų pasakyti, kad tas balsis yra tariamas kaip kalboje. Ne visai. Jeigu tas balsis yra labai akustiškai nepatogus, jis gali būti šiek tiek modifikuojamas į tokį skambesnį balsį. Vajeto sakale, vajeto rajebasai, vaje kodėl nelinksmas ir neveselas. Ne vajetutu, vajeto, ane, kad jis būtų ryškesnis tas balsis. Svarbu atkreipti dėmesį į dvibalsių riestinės priegaidas. Vajeto rajebasai. Vis dėlto yra ne rajebasai, o rajebasai. Yra pakankamai atvirai, žodžiu, išdainuojamas pirmas to dvibalsio sandas. Ai, au, ne ai, au. Dzūkų tarmė kuo išsiskiria. Tai pats dzūkavimas reiškia, kad iš sprogstamųjų priebalsių yra dažnai daromos afrikatos arba kažkas tai tarpinio. Tikras virsta cikras, didelis dzidelis ir panašiai. Kai kur ypač pačiuose pietuose yra stipriai kietinami priebalsiai. Sakoma ne reikia, reikia, ne žirgas, žirgas. Galinės skiemens priebalsiai yra vokalizuojami. Kad mano motulį, kad mano, kad, bet jokių būdų ne kad mano motulį. Kartais mes jau per daug taip hiperbolizuojam šitą savybę. Aiški dikcija lemia tam tikrą markato, tam tikras pabrėžtumas skiemenų. Sėjau rugelios nevarinėjau vandenėliu. Ožėjo vandenėliu, ožė. Tam tikri pabrėžimai, bet jokių būdų nestiprus, ne sėjau rogelius, jokių būdų taip nėra, ne? Dzūkai dainuoja vienodų pobalsinių slėgių, nežaisdami čia balsų, nedarydami stipriau, silpniau. Dažnai pabrėžiama, kad dzūkai yra tokie dainininkai, kurie labai puošia savo dainas vadinamomis melizmomis, puošmenomis. Dainininkai apsiriboja mažytėmis puošmenėlėmis ir kokios jos yra. Tai pirmiausia, tipiškas labai foršlagas, paprastas. Arba trumpas, arba ilgas gali būti. Oje, kodėl, tas priešgarsis toksai. Nachšlagai, perėjimai iš vieno garso, struktūrinio garso į kitą. Ta, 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 ne ta, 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 bet ta, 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 ta. Gali būti glisandavimai, tokie numetimai garso, kaip oje to sakalėlį, to aukštai lakiojai, kiojai. Dvigubas foršlagas, kurį mes darom tiesiog paimdami garsą, truputį atleisdami balso spūdį čia ir tada pasidaro toks vingelis. Suskyniau rožių kvietkų, palaidau donojo, plauk roželą raudonoji in mano moto. Apie ritmiką čia būtų galima labai paprastai pakalbėti. Tai yra tokios dainos, kur suvokiamas yra ritmas ir maždaug jis yra stabilus.
Ir tokios dainos, kur jis yra ištampytas labai laisvas. Pirmasis atvejis būtų: Sėjau rugelius, nevarinėjau vandenėliu, užėjo vandenėliu, užėjo. Tai lyg tai pastovus ritmas, bet vis dėlto, jeigu pamatuotumėm ketvirtines, jos nelygios. Ir mums svarbu jausti pačią logiką. Kaip ten dainininkas jaučiasi, ką jis daro. Oi aš pjaunu pjovėjėlė, ant to kalno, ant kalnelio. Čia jau metrą užrašyti būtų labai sunku. Jau minėjau tą dalyką, kaip dzūkų atveju, kiek teko panagrinėti dzūkų dainavimo pavyzdžių, tai yra tokia tendencija trumpinti pirmą aštuntinę ir ilginti antrąją. Gali būti ir atvirkščiai. Tai yra ne ta, o ta, nušokimas į viršutinį registrą. Tie tokie kiksai. Ta. Ir netgi gali būti žodžio viduryje. Atpalaiduojam, žodžiu, yra balso spūdis, tas yra, pobalsinis yra slėgis. Atpalaiduojam jį ir iš karto techniškai peršokam tada į viršutinį registrą. Sunkiausia yra perimti dermės spalvą. Čia bent jau turime atkreipti dėmesį į tai, kad jeigu natose mes matome, arba mums atrodo, taip mes girdime, klausydami įrašo, kad yra kažkokie chromatizmai ryškus, tai greičiausia tai nebus taip. Greičiausia tai mes turime reikalų su kažkokiamis tarpinėmis kabutėse natomis, kurias mes savo klausą bandome pritraukti prie temperacijos ir interpretuojame kaip fa su diezu ir fa su bekaru. Momute mano senoji man, kelk mane rytoj anksti, gaidelę mane giedoj. Tas garsas, šiuo atveju trečias laipsnis, einant žemyn yra šiek tiek žeminamas, einant aukštyn yra šiek tiek aukštinamas. Ir mes savo klausą tai galime priimti, kad tai yra mažoji tercija, didžioji tercija. Nors yra tik nežymus aukštinimas. Tai tada jau, jeigu mes nesugebame taip žaisti su savo balsu, su savo dermės suvokimu, ten laisvai, nekopijuojant grinai, bet laisvai, natūraliai žeminti, aukštinti, tai tada jau geriau pasirinkime vieną versiją. Ar tai būtų minoro atspalvis ar mažoro atspalvis. Ir tai būtų, mano nuomonė, teisingiau negu daryti tuos dirbtinius chromatizmus. Tai svarbu atkreipti dėmesį į kokius dalykus. Pirmiausia, balso formavimas. Balsas, jeigu kalbam apie krūtininį registrą, yra pakankamai intensyvus, ryškus, jo formavimas yra priekinis. Kitas dalykas - atakos, tas nežymus markato. Visi balsiai išdainuojami aiškiai, nedengiami, kaip būtų operinėme balse. Priebalsio L kietinimas, kuris yra tipiškas didžioje dalyje. Sesulė, mergelė, motulė. Reikia atkreipti dėmesį, kad tai nebūtų klaida, nes ne visada tą L reikia kietinti. Yra tekę girdėti, dainuojant oi žvirblai, žvirblali, li. Žvirblali, čia žvirblis vyriška giminė ir ta L jokių būdų čia nėra kietinama.